Vale. Pasiruošę? Viskas tuoj persimėm. Aš laukiu mamą. Aš irgi jau esu įjakų. Jo. Ne į krūvą. Įėjimas. Tomai, sės. Kodėl Tomas pasiavo pasiavo? Nes jis nepasėmė aprangos. Kodėl užpavėjus ir kitai? Kitai. Passa. Passa aí.
pasą gavo ir viskas iššovė. Nu ką, jeigu matau, kad jis išdžiuoja, tai gerai daro. Nelėsk tave, nelėsk tai! Kietai, arba kietai! Aino! Tai jau ne... pasivalyti, gal man ir būtų gavęs, bet... reikėjau koją, gal pasiduoti, paėti šaunų ir Aina! Koja! Koja buvo, baudė. Šiaip baudos buvo, nes per koja. Aš tik nesuprantu vienų. Kapį jis per ete prikrenta. Aino! Tai ką, oranžinai vins prieš kitą lūšį? Jo. Tai bus štanga, jau. Tada už štangų. Prie vartų visi suėję į vieną tarpą ir niekap į šitą pusę nekėjo. Žiūrėkite!
Aš gal kodą, ne? Aš metrai žinau. Nu, aišku, kartu. Nesumačiau vardus, nemačiau. Nemačiau. Panaši į Evą. Nu, ne, ne, dar panaši, nemačiau. Ta pati uodega, ne, jo. Na. Ta pati Ema! Dvi minutės liko! Va, suėję galvoj kamuolį spardu ir nesia. Drąsiai, Jono, drąsiai! Ema, jauks neduoda kamuolių. Ką man daryt? Aina! Jie, šonas! Gerai, čia. Gerai, o, tau galą! Į galą! Aiškiai, nu va, ir vėlyje čia. Galas laukiau, čia visas vyrys suėjo. Liudė, galas! Gerai, ta! O, kad nebuvo. Kad nebuvo, nepataikė. Ne, ne. Labai geras pasas. Būtų vienas, bet ne į batus. Pasas! Kovo, kovo, kovo! Nu va, apa, visiems buvo šeida. Andžiau, ko tu nepribėgai padėti? Va, nestovėkit jau. Visi suėjau į vieną kampą ir viską, tu ten daryti, ką nori. Jo, jau, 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 j